Labas, labas visiems, kas mane stebi, mato. Labas, Edvinai, matau, prisijungiai, ką pažįstu. Ir šis video, manau, toks intriguojantis pavadinimas, penktadienio vakare. Mane dažnai klausia, Evgenijau, kaip gyventi iš tikrųjų reikia, kaip? Ar reikia taupyti pinigus, nes daug amerikietiškų trenerių, verslo trenerių sako, kad reikia taupyti, investuoti, tik tada tu susikursi savo. Palaukit, pasižiūrėsiu kamerą. Bet, nu ką žinau, gal geriau? O, kažkai geriau man tada. Ir jau užduotą klausimą tokį. Ką daryti? Nes labai daug informacijos ir jinai prieštarauja viena kitai. Sunku vadovautis taip pat ir toks pasiekimui žmogaus, nes pasiekimui žmogaus ne visada priklauso nuo to, kad jis tai pasirinko, nuo to, kad kiekvienas gali tai pasiekti. Ir mes suprantam ir analizuodami didelius žmonės, tokius kaip milijardierius arba labai kurie daug pasiekė, tai yra nėra jokių algoritmų, nėra jokių laiktukų nueiti tenai, kur jie. Tai praktiškai nėra. Nes jie nedirba daugiau už mus, jie nėra pratingesni už mus, bet kažkodėl tai turi. Tai yra energetiniai, ezoteriniai tokie klausimai. Bet aš kalbu dabar apie mūsų paprastų žmonės, aš save tokiu irgi laikau. Ką daryti? Ką daryti su pinigais? Taupyti, išlaidauti, leisti jos. Ką daryti? Yra daug metodikų, yra tikrai veikiančių technikų, kaip aukti, kaip daugiau uždirbti, ką reikia daryti. Ir manau, daugelis iš jūsų, kas stebi mano veiklą, mano mokymus, mano video, supranta, kad iš tikrųjų pinigai ateina tam, kas pasiruošęs juos kažkam atiduoti, investuoti, išleisti, nes kitaip jų nereikia. Ir tas mūsų pasakymas, kad aš kai turėsiu pinigų, tada dar spręsiu, ką aš su jais darysiu, tai niekada neturės tas žmogus. Nes reikia žinoti, kam tada ateina. Čia, kaip sakant, jeigu turi tikslą, ateina ir atsakymai, kaip pasiekti tą tikslą. Kai turi kryptį, kur nori nuvykti, ateina taip pat galimybės tai padaryti. Nu, taip veikia mūsų visą tą, tokiais dėsniais. Bet žinot, aš noriu pasakyti šiek tiek kitaip. Sudėtinga man sakyti turbūt apie savę, aš mėgstu tik tai savo praktiką, bet jinai yra tokia nemaža, per mano gyvenimą praėjo daugybė įmonių, daugybė pinigų, ir eina, ir eis. Aš tikrai žinau, kad veikiantis metodas aukti, tai yra laiptukais. Tai yra ugdyti savo potencialą, asmenybės mastą, didinti savo ne tik tai pajamas, bet ir išlaidas. Būtinai. Čia mano praktika ir praktika mano aplinkinių žmonių garantuotas, kad tai veikia. Galbūt yra kitų instrumentų, bet čia kalba ne apie tai. Bet žinot, kodėl aš parašiau šiame video, kad netektų gailėtis? Mes imam tokių pavyzdžių, kaip Steve Jobsas, Elonas Muskas, kažkam galbūt ten koks Donaldas Trumpas, kuris buvo bankrotavęs, dabar prezidentas Markas Zuckerbergas, ar ten Billas Gatesas, įvairūs. Bet mes turime ne tik tai tas gražias istorijas išgirsti. Ir atsakymas į klausimą, ką daryti su pinigais, jie reikia iš tikrųjų ne į pinigus žiūrėti, o reikia žiūrėti, kaip tu gyveni. Ar tu iš vis gyveni. Ir ko tu gailėsis, jeigu tu numirsi rytoj? Tikrai ne vienas iš mūsų nesigailės, kad mes daug, kad mažai dirbom, kad per daug ilsėjomės, per daug džiaugiamės gyvenimu. Ne vienas. Ir Steve Jobsas yra puikus pavyzdys, kada mirdamas jis turėjo ne vieną milijardą. Ir jis gailėjosi ne dėl to, kad jisai per daug dirbo. Sako, aš negyvenau gyvenimu, aš nebendravau su savo šeima, aš neįsilsėjau, aš nesimėgau, aš vaikščiau su tais pačiais džinsais, su to pačiu golfu, mėgstiniu. Visą savo gyvenimą, aš neleidau savo nieko turėti. Štai kai gailisi žmonės, nors ir turėjo didžiausias galimybės gauti iš gyvenimo, kaifuoti, gyventi, visą ką, nu, nežinau, negali gauti kiti žmonės, dauguma žmonių negali. Ir to gailisi dauguma žmonių, kurie pasiekė daug. Būtent to. Ir todėl reikia užduoti savo kiekvienam turbūt klausimą, ko aš gailėsiu, jeigu aš numirsiu rytoj. Pinigus iš šono galim padėti, bet tai yra irgi rodiklis, matas gyvenimo, nesvarbiausias, bet nu, jis egzistuoja, jis yra. Ir kągi aš gailėsiu, ko aš nedariau. Nu, kažkas nešoko su parašiutu, kažkas nepravažiavo su motociklu, kažkas ten nepamatė kokios salos, kažkas nebuvo Japonijoje, kažkas neįskrido, nežinau, mėnulį. Bet
atkreipkite dėmesį, ką reikia. Tai reiškia, reikia gyventi pilna. Pilna širdimi, įgyvendinti savo norus, savo svajonės. Tada viskas ateina. Svajonės ir norai gali būti vairūs. Jie gali būti darbe iššūkiai, gali būti kelionės iššūkiai, kažkas keliasi į Elbrusą arba į Montblaną, kažkas kalnus, kažkas ten piligriminį žygį. Yra įvairūs iššūkiai. Svarbiausia, kad juos įgyvendinti, svarbiausia, kad juos daryti, kad paskui netektų gailėtis. Nes viskam savo laikas, tai ką jūs galite gyventi dabar, jeigu jums 30 metų, 20 metų, 40, jūs negalėsite padaryti, kai jums bus 70 arba 80. Ten bus savi iššūkiai. Bet klausimas vis tik tai lieka tas pats. Iš manęs jums. Ko jūs gailėsitės, jeigu netyčia, nedaug dieve, jūs mirtumėt? Ko jūs nepadarėt šiandien, ką nedarėt vakar? Arba ką norite padaryti ir nepadarysite, nes tai ne laikas, tai gaila pinigų, tai dar kažkas. Toks pamąstymas savaitgaliu, nuo Evgenijos, visiems. Man taip pat. Taigi, draugai, ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime, kaip visada, ten pat. Iki.